Labą dieną, gerbiami CRM mylėtojai, norėjau pasakyti. Kita, kita frazė tokia labiau nuvalkiota, neiššoko man iš galvos, bet tikriausiai šitas žodis bus teisingas, nes jūs arba domitės, arba turit reikalą, kodėl jums reikia pasidomėti CRM-ais. Ir mes šiandieną turim pirmą viešą tokią prezentaciją, kur realiai pasižiūrėsim realius diegėjus, būtent realius diegėjus, įmonė, kuri diegia, įmonė, kuri prižiūri, įmonė, kuri pati naudoja CRM, jie papasakos patys apie save. Šiandieną mes moderuosim šitą susitikimą su Valdu Stasevičium, CRM klubo tikruoju nariu. Man labai malonu, kad jisai čia ir visus tie klubiečius, kurie yra prisijungę. Tai Valdai, 2 žodžius. Ačiū, Nevenka. Taip, sveiki visi, esu Valdas Stasevičius, užimu CTO pareigas Londone įsikūrusią mokymų paslaugas teikiančią įmonę, dirbu su CRM sistemų 10 metų. Ir ką aš bandysiu šiandien padaryti, minimaliai pamoderuoti, labai nedaug, truputį gal įsikišiau šiandien bei ten, gal kažkur paklausiu. Tiek trumpai apie mane. Ačiū, Valdai. Tai šios dienos darbo planas mūsų toks. Įmonė tuoj pati prisistatys, Tadas Gedas, įmonės atstovai, pasakys, kas per įmonę, kokį CRM jie atstovauja, kokią patirtį jie nori pasidalinti. Po jų prezentacijos mes atsakysim į klausimus, vaikinai atsakys į klausimus, siūlau klausimus rašyti į chatą, kad mes turėtumėm tiesiog bendrą masę ir paskui galėtumėm išskirti arba aktualiausius, arba grupuoti kažkaip tai klausimus. Mes turėtumėme sutilpti į valandą, nedaugiau, ir tikiuosi, kad tikrai jums šitas susitikimas bus naudingas. Mes darysim įrašą, taigi kiti kolegos, kurie dabar nedalyvauja, galės pasižiūrėti, bus sklaida, ir aš manau, kad visiems bus naudinga tiek įmonėje prisistatyti, tiek visiems dalyviam pasiklausyti ir pasižiūrėti. Taigi, Tadai, Gedai, scena jūsų. Jo, tai ačiū, Neringa, už introduction pristatymą. Tai aš bandysiu tilpti į kuo mažiau laiko, pasakyti viską koncentruotai. Jeigu kažkas kažko nesuprasite, jokit, klauskit, bet šiaip stengsiuosi naudoti visiškai paprastą žmonių kalbą. Manau, kad viskas bus aiškiau negu dieną. Tai kas mes esame? Įmonė vadinasi Dreamcubator ir kaip mes susiję su CRM-ais, šiuo atveju su Salesforce. Tai labai paprastai, mes kažkada beskaitmenizuodami savo verslo procesus, mūsų logistinėms įmonėms, mes esame atėję iš logistikos verslo, pasirinkome Salesforce kaip technologiją, kurios pagalba mes skaitmenizavom pagrindinius mums rūpimus procesus, kurios sėkmingai valdydami mes uždirbam pinigus. Tai taip mes susipažinom su CRM, o paskui mums taip patiko, kad mes tiesiog pradėjome siūlyti verslo valdymo sistemų diegimo paslaugas ir technologiją, ant kurio ir kursime ateityje, tai yra Salesforce'as. O verslo valdymo sistemos dalis neatsiejama visada yra pardavimų dalis, tai yra CRM'as, tai mes net ir norėdami nuo jo pabėgti, niekur nepabėgsim. Tai čia tokia yra mūsų trumpa istorija. Dabar, kalbant apie patį CRM, Salesforce'ą, yra daug mitų iš tikrųjų apie šitą daiktą. Vienas iš tų mitų, jisai per didelis, per brangus, per sudėtingas ir taip toliau panašiai. Tai šiandien pasakodamas aš trumpai pabandysiu pasakyti, kokio tipo klientams mūsų patirtimi remiantis, tarkim, šitas CRM-as yra tinkamiausias, kad jūs išgirstumėte tai iš pirmų lūpų, nes mes esame ne tik diegėjai, mes vis pirma esame CRM vartotojai ir mes verslą šitą pradėjome atsitiktinai, bespręsdami savo problemas, tiesiog dėl to, kad mums patiko. Tai vis pirma, Salesforce'as nei per didelis yra, nei per sudėtingas, nei per brangus. Jisai yra ant tiek brangus, ant kiek jūs jį norite customizuoti.
jisai yra ant tiek didelis, ant kiek jūs jį norite auginti, jisai yra ant tiek sudėtingas, koks sudėtingai jūs jį savo pasidarot. Bet iš esmės, tarsi Salesforce'as jis orientuojasi į visiškai visus klientus, pradedant nuo mažo, vidutinio ir baigiant pačiais didžiausiais klientais. Turi jiems skirtingus CRM produktus. Tie produktai vieni nuo kitų skiriasi tik tai to, kad jų tam tikros funkcijos yra apribotas, tai yra pigesnis CRM yra nemodifikuojamas, brangesnis CRM yra pilnai modifikuojamas. Ir vienintelis limitatorius, modifikuojant tą CRM, tai gali būti jums ant pečių uždėtas va šitas daiktas, jeigu nesugalvojate, kaip jo tobulinti, tai vadinasi, tai yra vienintelė limitacija, su kuria jūs susidūrėte, nes patys sistema yra itin galinga ir iš jos galima padaryti bet ką. Tai čia tuo pačiu, minėdamas Salesforce'o customizinimo galimybės, aš paminėjau ir patį didžiausią jo išskirtinumą, kad būtent Salesforce'o CRM'as mūsų akimis, kaip naudotojai ir kaip diegėjai yra, kad iš jo jūs galite pasidaryti bet ką. Ir šiek tiek vėliau aš parodysiu, tarkim, patį sudėtingiausią projektą, prie kurio mes esame darbavęsi ir vis dar toliau darbuojamės, tai leis jums susidaryti įspūdį, ką įmanoma padaryti su Salesforce CRM. Bet iš esmės tai yra pagrindinis jo išskirtinumas. Dabar, jeigu kalbėti apie mus, kaip apie diegėjus, nes, tarkim, pats Salesforce'as, ką tik paminėjau, kad jisai orientuojasi į visus klientus, be išimčių, nesvarbu, ar tu esi mažas, ar tu vidutinis, ar tu esi didelis verslas, nesvarbu, kokioje tu industrijai, ar ten healthcare, ar ten hospitality, ar ten mūsų atveju, tarkim, transportation, logistics, ar gamyba, tai, Salesforce'ui skirtumo nėra, kokios industrijos atstovas ir kokio didžiai verslas, jisai šitą CRM naudos. Mums kaip diegėjams skirtumas jau yra. Mes, aišku, pirmoje vietoje žiūrime į klientus, kurie yra vidutinio arba stambaus verslo dydžio. Dėl paprastos priežasties su tokiais klientais yra gerokai paprasčiau dirbti. Tai yra, mes gerokai mažiau edukacijos turime atlikinėti, mes neturime nieko įrodinėti, dėl ko yra, tarkim, jiems CRM reikalingas. Kaip taisyklė, tokie verslai, jie puikiai supranta finansinę naudą, kurią jie gaus įsidiegę teisingai, įsidiegę CRM. Nes, bet kokiu atveju, pats CRM-as, jeigu jis yra įdiegtas neteisingai, visi verslui jokios naudos neduoda. Visiškai nesvarbu, ar tu esi mažas, ar tu esi vidutinis, ar tu esi didelis. Jeigu tas įdiegtas CRM-as tau nepadės daugiau parduoti, nepadės efektyviau darbuotis, nepadės daryti mažiau klaidų ir visus šitos 3 dalykus įmanoma pamatuoti pinigais, tai, vadinasi, jisai tau naudos neatneš. Jisai vienintelis dalykas, ką atneš, tai tau atneš išlaidas, kurias tu patirsi kiekvieną mėnesį mokėdamas už CRM licencijas. Bet jeigu tavo verslas yra pakankamai brandus, kad tu jau gebi pasiskaičiuoti, kiek tu turėdamas profesionalų įrankį gali daugiau parduoti, kiek tu efektyviau gali dirbti su mažesne, tarkim, pardavėjai tenai komandą ir daugiau pardavinėti, ir kiek tu mažiau klaidų pridarai, pavyzdžiui, neįvykę pardavimai dėl to, kad pamiršote pafolopinti klientų, kai išsiuntėte pasiūlymą, po, nežinau, ar tai valandos, ar po 2, ar po keletos dienų, priklausomai nuo to, ką jūs pardavinėte. Tai labai paprasta iš esmės yra suskaičiuoti, ar jums reikia CRM, ar nereikia CRM. Tai tarkim, jeigu analizuoti tokį klausimą, kaip kokioms įmonėms jis sukurtų didžiausią vertę, tai tokioms įmonėms, kurios visų pirma sugeba pasiskaičiuoti, tai yra, kiek turėdamas tokį daiktą, tai yra gerai sukonfigūruoti CRM, jos galės daugiau parduoti, efektyviau dirbti ir padaryti mažiau klaidų. Ir visi šitie 3 dalykai susiveda į paprastą metriką, kad yra pinigus. Mano akimis, kaip verslininko, tai čia vienintelis yra dalykas, per kurį tu viską turi lyginti versle, tai yra, kiek dabar daugiau uždirbsi su tokiu daiktu. Taip. Dabar, ar su Salesforce galima atlikti marketinginis veiksmus? Jo įmanoma, bet šiaip turime suprasti, kad Salesforce CRM tai nėra marketingo sistema iš esmės. Taip, tu Salesforce gali valdyti marketinginius procesus, bet jeigu jūs tikitės, tarkim, kad CRM, kuris yra numeris 1 pasaulyje, jūs rasite
viską, tai yra tenai ir pardavimai, ir marketingas, ir ten galbūt ten, paskui ten užsakymų kažkoksai valdymas. Nu, taip nebus, tarsi, Salesforce'as nėra numeris vienas dėl to, kad, tarsi, jame yra viskas, Salesforce'as yra numeris vienas, kad jisai gali būti 100% pritaikytas, tarsi, pagal jūs, pritaikytas paprastai, daug pritaikymų atliekama konfigūruojant, neprogramuojant, ko pasiekoje, iš esmės, vadinasi, kad tos konfigūracijos jūs galite, tai yra pritaikymas savo, pasidaryti už protingesnę kainą, nes programavimas jis yra brangesnis negu konfigūravimas, nes ten šiek tiek daugiau laiko reikia įdėti, norint daryti tos pakeitimus. Tai dabar, kalbant apie marketingą, Salesforce CRM tai nėra marketinginis įrankis, taip, jūs jame galite, tarsi, tenai sekti savo marketingo kampanijas, taip, jūs jame galite pamatuoti, kokią naudą jums, kokią finansinę naudą jums davė, tarkim, kažkokios marketinginės kampanijos, pavyzdžiui, paroda, investavote 30 000 eurų į parodą, nuvažiavote į Vokietiją, kažką pardavinėjate, kam parduoti parodoje reikalingas stendas, jums tas stendas tenai su ten 3 dienų pesu kainavo 300 000 eurų. Toje parodoje susirinkote vizitinės korteles, kas iš esmės yra jūsų lydai, tie lydai ten ar tai buvo nuskenuoti, ar suvesti į jūsų CRM, tada pasiskambino tiems lydams, arba išsiuntėt kažkokius tai naujienlaiškius, bet jau ne iš Salesforce. Tada, jeigu kažkas tai iš tų lydų susidomėję iš tikrųjų buvo jūsų parduodama produkcija ir galų gale, pateikėm pirmo užklausimo, kas reiškia, kad buvo CRM suvestas jūsų opportunities, kuris iš lydo pavirto į opportunity. Ir galų gale, jeigu ten jūsų klientus susitarėt, kad jūs jam tą paslaugą parduodat arba produktą savo, dėl to, kad jam visgi labai patiko tai, ką jis matė parodoje, tai jūs paskui galų gale galite susižiūrėti. Buvo marketinginė kampanija, tai yra paroda, kuri man kainavo 30 000 eurų, tenai aš surinkau 100 lydų, iš 100 lydų 50 konvertavosi į accountą, kontaktą ir opportunity, iš tų 50 opportunity'ų 10 buvo užklausintas į statusą won ir bendroji sumoji, tarsi mano tikėtina apyvarta, kurią aš padarysiu, kai jau pradėsiu vykdyti savo užsakymą, bus, tarkim, 300 000 eurų. Tai tada pakankamai lengva suprasti. Išleidau 30 000 eurų, apyvarta bus 300 000 eurų. Aišku, čia dar nieko nepasako, tarsi, kad, čia jums labai pasisekė, nes jeigu išleidus 300 000 eurų ir, atsiprašau, jeigu klientai sumokėjom 300 000 eurų, nereiškia, kad įmonėje liko 300 000 eurų. Tarsi, metus visas išlaidas jau ten gali likti mažiau negu 300 000 eurų ir mažiau negu 30 000 eurų. Tai, bet kokiu atveju čia kiekviena įmonė gali pakankamai paprastai, naudodama Salesforce, pasimatuoti savo marketinginės kažkokios kampanijos sėkmę. Šiuo atveju, aš pateikiu pavyzdį, tai buvo paroda. Bet, be parodos tai gali būti ten socialinių tinklų kažkokios tai kampanijos ir taip toliau panašiai. Pats Salesforce'as gali būti be problemų suintegruotas su formomis, tarkim, kurios yra sukurtos jūsų tinklalapyje, kur pats tas lydas, jisai palieka savo kontaktus. Pavyzdžiui, jeigu jūs ten prekiaujate būtais, esate susikūrę skirtingų baneriukų, kurie yra patalpinti skirtingose internetinėse puslapėse. Jūs potencialus klientas, paspaudžiant to baneriuko, ateina jūsų puslapį esančią formą, palieka savo kontaktus, šitie duomenys įkrenta automatiškai Salesforce, tas lydas yra priskiriamas automatiškai prie, tarkim, kažkokios marketinginės kampanijos, jūs jau galite pamatuoti, lygiai taip pat kaip su paroda, kokiuose puslapiuose buvo buvę baneriukai, sugeneravo jums daugiausiai lydų, kurie iš jūsų nusipirko tą būtą. Ir tada galite pasilyginti, ar ta marketinginė kampanija buvo sėkminga investicija ir jinai sugeneravo daug lydų, ar visgi jinai sugeneravo daug lydų, kurie nieko nepirko iš jūsų. Tai va, tada standartiniai pardavimų dalykai tokie kaip pardavimų piltuvėlis. Matomai norėsite jas pamatyti, tai aš pašėrinsiu savo ekraną ir pasidalinsiu juo. Sekundėlę. Taip. Esu įgūdęs Zoom vartotojas, bet padėsiu surasti. Matote mano ekraną teisingai? Labai gerai. Tai, ką aš rodau, tai yra
visiškai standartinis naujausias Salesforce'o Sales Cloud versija, tarsi, kur yra įdėtas naujas home screen'as, kuris vadinasi Seller Home. Iš esmės, nu, čia yra toksai pirmas langas, kuris atsidaro pardavėjui ir jau duoda tam tikras indikacijas, tarsi, kaip man sekasi kiekvieną dieną. Tarsi, kur aš čia galiu pasižiūrėti savo tos vadinamus opportunities, galimybės parduoti klientams esančias skirtingose statusuose. Matau savo accountus, kuriuos aš prižiūriu, kad aš tiesiog matyčiau ten, ar aš esu susiplanavęs kažkokių ten susitikimus tais accountais, ar aš jau esu įvykdęs kažkokius susitikimus, arba aš, tarkim, nieko nesusiplanavęs, kad aš tam kažkaip tai susisiekčiau su savo klientais, nes, tas artimesnio ryšio palaikymas, kaip taisyklė, duoda daugiau naudos, bandant gauti užsakymų iš klientų. Lygiai taip pat aš ne tik savo accountus stebiu, bet ir savo kontaktus. Čia gal taip didesnėse yra įmonėse, kur, tarkim, vienas pardavimų vadybininkas ne visą accountą farmina, bet jisai individualiai ir kontaktus esančius, dirbančius didesnėje įmonėje prižiūri. Lygiai taip pat aš matau savo, tarsime, opportunities esančius pipeline, tarsime, kur aš turėčiau atlikti kažkokius veiksmus, galiu susikonfigūruoti savo asmeninius goalsus, tokius kaip, tarkim, ar tai susitikimai, ar skambučiai, ar e-mailai per kažkokį tai laiko tarpą, šiuo atveju siūloma yra per mėnesį arba savaitę. Bet jeigu aš nueičiau į Salesforce analitikos įrankius, sekundėlę aš toliau su Zoom žaidžiu, tai aš pamatysiu tos standartinius pardavėjams skirtus piltuvėlius, tai yra skirtingose stadijose gulinčius opportunities, kad aš, žinodamas, kad jeigu aš artėju tenai prie, tarkim, ketvirčio pabaigos ir turiu pasiekti tam tikrą biudžetą, tarkim, mano biudžetas, kurį aš turiu pasiekti, yra 670 000 eurų, kad aš patekčiau į tą gerų pardavimų vadybininkų zoną. Tai aš tada ką darau, tai puolu savo piltuvėlyje paskutinėje stadijoje esančius opportunities, nes ten didžiausia tikimybė, kad aš kažką taip parduosiu. Tada neringa norėjo pamatyti, kaip atrodo partnerių klientų hierarchinė struktūra. Tai ką aš dabar padariau, aš atsidariau kliento kortelę. Tai pradinis jos vaizdas yra toksai, bet iš esmės vėlgi, kadangi Salesforce'as yra plastelinas, tai aš čia ją galiu pasikeisti visiškai taip, kaip noriu, išimti, pridėti laukelių, panaikinti šitos 3 langus, kurie turi savo scroll barus individualiai. Kai tu nori, taip gali padaryti. Bet iš esmės, ką aš matau įmonės pavadinimą, prie įmonės pavadinimo aš matau įmonių medį. Jeigu aš paspaudžiu ant įmonių medžio, tai aš tiesiog matau, su kokiamis įmonėmis būtent šita įmonė, šiuo atveju Acme, yra susieta. Tai tokiu būdu aš galiu pasižiūrėti klientų partnerių hierarchinę priklausomybę. Dabar, jeigu kalbėti apie pasiūlymo siuntimus, tai pasiūlymo siuntimai, tarsi iš Salesforce'o, kaip ir iš visų kitų CRM, paprastai yra daromi iš opportunity. Tai, iš kitų CRM, iš deals, tarkim, jie tenai taip vadinasi. Tai, ką aš padariau, atsidariau opportunity, vėlgi, principas pačio puslapio išdėliojimo yra lygiai toks pat, kaip per account korteliai, 3 scroll barai, vienas yra čia, kitas yra per vidurį ir kitas yra dešinėje pusėje. Bet kai aš atsidarau opportunity, tai, ką man reikia pirmoje vietoje padaryti, atsidarius opportunity, tai yra prisidėti produktus, kuriuos aš noriu pridėti. Šiuo atveju aš jau esu pridėjęs, tai yra kažkokį produktą vieną, kažkokį produktą, tiesiog nepavadinau jų ten specifiniais vardais, nes norėjau, kad būtų taip. Bet, iš esmės, jeigu aš norėčiau prisidėti dar kažkokį produktą, tai aš tiesiog spaudžiu tenai vėlgi prie produktų, vėl pasirenku kažkokį tai produktą. Tuo sekundėlę aš toliau su Zoom žaidžiu. Taip. Tada spaudžiu next, tada įvedu tenai kažkokį norimą kiekį, jeigu noriu pasiredaguoju, tenai kainą ir saving. Tai tokiu būdu pas mane jau yra vietoj 2 buvusių produktų, yra 3 produktai.
Su kvautais lygiai tas pats, prasme, ką aš darau, tai aš generuoju naują kvautą, tarkim. Šiuo atveju standartiniam Salesforce CRM jokio automatinio kvauto pavadinimo arba numberingo jo nėra. Bet, jo ir nereikia iš pat pradžių, nes Salesforce'as nežino, kaip jis norite užvadinti tos kvautus arba kaip jis ten norite numeruoti. Įsivedu kažkokią ten pradinę informaciją. Laukelį aš nepildau, tiesiog laiko sumetimas, bet kvautą aš išsaugau. Aš dabar matau, kad yra pas mane sukurtas trečias kvautas, aš noriu, spaudžiant jo. Matau, kad yra pridėti defaulto produktai, kurie buvo pas mane prie opportunity. Jeigu aš čia noriu sekti kvauto statusus, tai jau čia yra statusai standartiniai sudėti. Jeigu jie man netinka, aš be problemų juos modifikuoju tokius, kokių man reikia. Bet nusekantis žingsnis tai yra, atsiprašau, šitas. Aš generuoju kvautą. Tai video aš čia ledo ritulio Boston Bruins logotipą, tiesiog, kad bent jau kažkoks būtų vaizdinis gražus paveikslėlis. Bet iš esmės tai yra 3 produktai, kuriuos mes pridėjome. Tada, kad mes galėtume pridėti produktus prie opportunity, kas mums yra svarbu, tai mums yra svarbu susikurti kainynus. Tai Salesforce standartiškai susikurti kainynus mes galime. Tie kainynai vadinasi Pricebooks, jie yra paslėpti giliau Salesforce, nes tai kainynų kūrimas dažniausiai nėra kasdienis pardavėjų darbas, tai jie yra paslėpti toliau. Bet iš esmės, ką mums reikia padaryti, mums reikia susikurti standartinį kainyną. Susikūrę standartinį kainyną, mes paskui galime prisikurti daug individualių kainynų pagal kiekvieną klientą, jeigu norim, tarkim, arba tenai kainynus kažkokiams tai akciniams savaitėms, tarkim, ten Black Friday kažkokia savaitė, kur aš galiu pasidaryti, kur susikeliu visus savo produktus, kuriem aš ten taikau, ten Black Friday kainas ir taip toliau panašiai. Iš esmės, kainynų kūrimas vyksta per čia, paskui paspaudus ant kainyno, mes matome, kokie yra produktai įkelti į tą kainyną. Taip. Tada integracijos. Su kuo galim integruoti? Su viskuo, visiškai. Tai aš gal dabar pavyzdį pateiksiu su integracija su Gmail mūsų. Tai kairėje pusėje yra Gmailas, dešinėje pusėje yra Salesforce Gmail extensionas. Tai jau tokia natyvę integraciją tarp ten Salesforce ir Gmail'o arba Salesforce ir Outlook'o. Jūs gaunate pasiėmę Salesforce CRM, arba ten Salesforce ticketingo sistemą, arba ten tą pačią pliką Salesforce platformą. Tai ką jinai jums duoda? Duoda iš karto galimybę jums loginti mailus, jinai duoda iš karto jums galimybę greitai susivesti naują kontaktą, naują accountą, jinai duoda galimybę jums susivesti naują užduotį, naują eventą, tai užduotis, tarkim, ten savo galbūt kaip pardavėjai, kad nepamiršti, pafollowinti kliento, arba ten užduotis ten kolegai, kad labas, aš ten, šiandien sergu, gal tu gali susisiekti iš to kliento ir pasiklausti dėl šito opportunity, ar jisai ten, ar klientas jau yra pribrendęs pirkti, galite naują opportunity susivesti, lygiai taip pat galite susivesti naują lydą, tai yra savo tą klientą, kuris dar turite pasitikrinti, ar jisai yra tas idealaus kliento profilį atitinkantis klientas, su kuriuo jūs norėtume darbuotis ir kuris jums tikėtina, kad duos užsakymų. Mūsų atveju mes labai dažnai šitą extensioną naudojam tiesiog užfiksuoti labai paprastai visus kontaktus, accountus, tai yra tiesiog susivesti juos į CRM. Tai, tarkim, matau, jeigu aš esu atsidaręs mailą, man Salesforce iš karto rodo, kad šitame susirašinėjime dalyvauja 2 šitie asmenys, tai yra aš, ką aš esu save susivedęs, kaip Acme įmonės CEO, bet lygiai taip pat yra Business Insider, čia nėra aišku vardo pavardės, bet Salesforce sako, kad tu bendrauji su šituo asmeniu. Tai jeigu aš norėčiau jį pridėti prie Salesforce, aš galiu iš karto pasirinkti, kad tai yra ar naujas kontaktas, ar naujas lydas. Pasirenku, jisai man iš karto net ir first name ir last name užpildo, aišku. Business Insider tokio vardo nėra, nebent čia taip kažkas šmaikščiai sugalvoja savo sūnų arba dukrą pavadinti. Tai va, tai ką aš dar galiu padaryti, aišku, jeigu aš
spaudžiu ten compose new email, tai man iš karto vėlgi yra sufleris, kad aš čia galėčiau prisiloginti ten tą savo emailą prie savęs, galiu naudoti ir Salesforce emailo template'us, tarsi išsiųsdamas ir taip toliau panašiai. Kas susijęs su kitomis integracijomis, tokiamis, kurios yra būdingos CRM, tai tarkim IP telefonija. Tuoj sekundėlę. Aš grįžtu atgal į CRM ir, tarkim, jeigu aš atsidarysiu kažkokį kontaktą, tarkim, Jennifer, jau matosi paryškintas telefono numeris. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad Salesforce'as tau pats pasufleruoja, kad tu tiesiai iš jo galėtum skambinti klientui. Aišku, tam, kad tu galėtum tiesiai skambinti klientams, tai tau reikalingi yra papildomi įrankiai, tarsi, arba ten Salesforce dialerį nusipirkti, kuris veikia, tarkim, Amerikoje, bet Lietuvoje neveiks, arba tiesiog pirkti standartinius Salesforce IP telefonijos partnerių sprendimus, tokius, tarkim, kaip Aircallas, arba ten Twilio, ar ten Vonage, priklausomai, tarsi, nuo kokio, kaip čia pasakyti, kokio galingumo IP telefonijos įrankis jums yra reikalingas. Bet mūsų atveju, šitam pavyzdį, aš tiesiog, jeigu paspaudžiant numerio, mane iš karto bando pajungti prie Aircallo. Aš iš esmės per jį galėčiau iš karto skambinti, tarsi, klientui, pas mane užsifiksuotų visą informaciją prie kontaktų šį čia dešinėje pusėje, tarsi, atsirastų toks įrašas, kad buvo logintas skambutis ir pasilikti to skambučio įrašas audio, jeigu naudojamas tikrai geras IP telefonijos sprendimas, tai pasilikti ne tik įrašas, bet ir transkriptinimas. Tai yra tekstinė informacija, pagal kurią paskui puikiai veikia Salesforce paieška. Tadai, aš atsiprašau, norėčiau truputėlį stabdyti, nes mums praėjo pusvalandis jau ir mes turim klausimų ir aš norėčiau akcentuoti tam tikrus dalykus, kuriuos tikrai norėčiau, kad prezentacijoje būtų. Mes paskui galėsim sugrįžti dar tai, ką jūs esat paruošę, bet norėčiau dabar paklausti, kad nepraleisti. Sakykit, prašau, kaip jūs įvardintumėt kainų rėžius, nes tai yra svarbu žmonėms, kurie klauso. Ką jūs sakytumėt, kokios yra kainų žirklės, Salesforce'as, kam įperkamas, kiek jisai kainuotų? Licenzijų kaina, degimo kaina. Tai įperkamas, žinok, yra visiems, tik tai priklausomai nuo to, kokių funkcijų reikia verslui. Tarkim, jeigu tai yra maža įmonė visiškai, kuri neturi biudžetą, bet labai jai yra reikalingas CRM-as, kad tuo CRM galėtų naudotis kaip ten kažkokia, biškai paturbinta užrašų knygutė, tai maksimali kaina už licenciją, už userį, už mėnesį yra 25 eurai. Jeigu mes kalbam apie šiek tiek subrendusi verslą, kuriam reikalingos kažkokios tenai įdomesnės customizacijos, tarkim, ten laukeliai, reportai kažkokie ten įdomesni, keletas automatizacijos, keletą automatizacijų, kad jeigu paspaudžiau tą, įvyko ten kažkas. Tada yra Salesforce Professional, nes tai yra Salesforce Sales Cloud Professional licencija, kurios maksimali kaina už vartotoją už mėnesį yra 80 eurų. Ir tada yra jau pati pačiausia licencija Enterprise tipo, kurios maksimali kaina yra 165 eurai už licenciją už mėnesį. Bet jau tu ten viską gali daryti. Ten visiškai neribotas yra automatizacijos, visiškai neribotas integracija. Aš galėsiu parodyti labai sudėtingą sprendimą. Salesforce'as integruotas su tūkstančiais mašinų, vilkikų važinėjančių po Europą ir realiu laiku mes ant žemėlapio matom visus duomenis tų vilkikų, bendraujam, siunčiam žinutes vairuotojams, gaunam ten kūro visokius likučius ir taip toliau panašiai. Čia yra panaudotas Enterprise tipo licencijos, kurios tavęs visiškai neapriboja. Kaip ir sakiau, vienintelis dalykas apribojantis tai yra kūrėjo, kuris kažkokį procesą bando skaitmenizuoti ant Salesforce galvoje. Jeigu pas jį yra alimentacijos, tai vadinasi... Bet vis tiek
Tadai, grįžtant prie degimo kainos, jeigu įmonė skaičiuoja, dabar imkim minimalų variantą, licenzija vienam žmogui 25 eurai, bet tas žmogus, jis nėra pajėgus įdiegti, tai tikrai mes nekalbam apie 25 kas mėnesį. Taip, koks būtų minimalus įsidiegimo biudžetas, jeigu tai būtų vidutinis, smulkus ir vidutinis verslas, jeigu mes kalbam, nes tokių yra dauguma Lietuvoje. Aš neringa sakyčiau, jeigu įmonė perka licenzijas už 25 eurus už licenciją už mėnesį, tai jos Salesforce ima tokį, koks jis yra nuo lentynos ir tokį jį naudoja ir bando prisitaikyti prie Salesforce sudėliotą pardavimų procesą. Tai vadinasi, dar tas verslas yra kol kas per jaunas pirkti tokią sistemą, kurią jie galėtų prisitaikyti pagal savo procesą. Verslas yra dabar tokiam lygyje, kur jisai taikosi prie kažko, kas jau yra sukurta kažkam tai. Tada, jeigu mes jau pasiemam tą šiek tiek ten sudėtingesnę licenciją, atsiprašau, galingesnę licenciją professional, kuri kainuoja ten maksimum 80 eurų už licenciją už mėnesį, jos galimybės tikrai dar yra pakankamai ribotas palyginus su pačiausia Salesforce licencija. Tai tenai, degimo kaina, jeigu jau įmonė pasiėmė tenai tokią licenciją, Salesforce vadinasi, jie nebus susintegravę su kažkuo, tai ten kainuos kokius, nežinau, ten jėtskutų man 4-5 tūkstančius eurų maksimum, aš taip įsivaizduoju, jeigu tu tokias licencijas pasiemi. Nes ten, nelabai tu daug ką padarysi dar ir su tom licencijom. Ta prasme, mes tokiu atveju nekalbam apie įmonės pardavimo proceso workflow, perkelimo į Salesforce. Mes sakom, kad Salesforce'as persikelia į įmonę. Ir įmonė adaptuojasi prie Salesforce workflow, bet ne atvirkščiai. Beveik taip neringa, tarsi. Jeigu mes kalbam apie pigiausias licencijas, vienareikšmiškai tu daugiau adaptuojasi prie Salesforce procesų, tarsi jau predefine. Ir jokių įmonės išskirtinumų, jokių ten ypatingų dalykų mes iš Salesforce neištrauksim tokiu atveju. Tada, jeigu tu ėmi vidutinės licencijas, tada taip, tu jau gali tenai padaryti pritaikymų, bet tu esi apribotas dar pakankamai stipriai Salesforce. Tai tarsi, kad ir kokių tu turėtum idėjų, tu ne visas jas gali realizuoti ir daug labai tu jų negali realizuoti, tarkim, pirkdamas tas vidutinės licencijas. Pavyzdžiui, tu negali susintegruoti to Professional Sales Cloud licencijų su savo kitomis sistemomis. Tu turi arba upgrade'inti arba dasipirkti integravimas tokias galimybės, jeigu neklystu, už 25 eurus per mėnesį už licenciją. Ir tada tik tai, jeigu jau tu pasiemi tas pačias galingiausias licencijas, tada tavo... Nuo 160. Tarsi čia yra maksimali kaina už licenciją už mėnesį. Minimali kokia kaina, jinai priklauso nuo to, kiek vartotojai perki ir kokio ilgio kontraktą, kiek metų kontraktą pasirašai su Salesforce. Jinai gali būti ir labai labai pigi. Bet tu tada turi turėti 1000 vartotojų ir pasirašyti maksimaliam ten įmanomam terminui, tarsi su Salesforce kontraktą, tarkim 3 ar 5 metų. Bet tada, kai jau tu perki pačias brangiausias licencijas, tada nėra jokios baigtinės visiškai degimo kainos, nes tu visiškai nesi apribotas techninėse galimybėse, tu gali bet ką susikurti ant Salesforce. Bet kiek tu kursi, sakys, man to reikia, man reikės 85 sistemoms susintegruoti. Man reikia, kad čia automatiškai tenai kokie nors triggeriai ten per parą perskaičiuotų ten, nežinau, ten 2 milijonam kažkokių ten įrašų, ten, kažkokius ten skaičiukus. Tada šitoje vietoje ir atsiranda, kad, kiek tu spausi ten gazą su šitom licencijom, tiek tu ir mokėsi. Bet ar tu nori tą daryti, čia jau priklauso nuo verslo. Tai ką aš tik tai noriu pasakyti, kad Salesforce tas biudžetas degimo jis yra pilnai valdomas. Ir jisai priklausomai nuo įmonės dydžio, kuri perka tam tikro tipo licencijas, jisai tam gali būti visiškai degimo kaina nebūti, jeigu tu pasiemi pačias pigiausias licencijas. Nes tau nereikia ten nieko dėktis, ten jau Salesforce'as, bet yra toksai, koks jis yra, tu imk jo ir naudokis ir tu prisitaikai prie tų Salesforce esančių procesų. Lygiai taip pat ir tu pačias brangiausias net licencijas pasiėmęs, tarkim, mūsų atveju. Mes, jeigu pradedam naują kažkokį logistikos verslą, pirmas dalykas, ką mes darom, perkam pačias brangiausias Salesforce licencijas iš karto, nuo pat pirmų dienų. Nes mes žinom, kad mes jas customizinsim ateityje, bet mes kol kas nekustomizuojam jų patys savo. Kol žmonės nepadirbo, su sistema tokia, kokia yra, kol mes nepamatom, ko žmonėms iš tikrųjų reikia,
kai mes pradedam suprasti, ko iš tikrųjų žmonėm reikia, kas iš tikrųjų jiem padės, tik tai tada mes pradedam tas pačias brangiausias licenzijas customizuoti. Tai gali būti, kad ir net ir pačias brangiausias licenzijas jūs nusipirkę, nieko neišleisite customizinimo. Nes, jūs galite sakyti, man viskas tinka, žiūrėk, viskas yra fainai, man čia nieko netrūksta. Tadai, ar teisingai, minutėlę, ar teisingai aš suprantu, kad jūsų išskirtinumas, jūsų arba stiprioji pusė, tai yra logistikai, pritaikymas Salesforce logistikoje, Vienareikšmiškai. transporte? Mes šią industriją suprantam geriausiai. Tai jeigu pasižiūrėt net į mūsų klientų portfolio, didžioji klientų dalis tai yra transporto logistikos įmonės, antroje vietoje yra gamybinės įmonės, trečioje vietoje yra nekilnojamo turto vystymo įmonės. Bet visgi geriausiai mes suprantam transportą, nes aš pats transportą 20 kelius metus esu, aš transporto įmonių pakankamai didelė. Dėkui, Valdai, klausimą turėjai. Norėjau Tadai paklausti, ką rekomenduotumėte, aš nežinau, gal didžiai daliai klientų, ar geriau pradėti su dideliais projektais, kaip sakyti, daug norų visko, ar, kaip minėjot prieš tai, gal iš pradžių įsidėgiam, pasinaudojam, pasibandom ir tada žiūrėsim, kuris metodas geriau veikia, bent jau iš jūsų praktikos. Tikrai ne tas metodas, kad go big, dėl paprastos priežasties, nes labai daug klientų, jie nelabai aiškiai žino, ko nori, kada nori ir kaip nori. Tai jeigu, man akimi žiūrint, jeigu degėjas yra prastas, jisai tau siūlys go big iš karto. Nes degėjas iš to uždirba daugiau pinigų. Bet tik tai bėda ta, kad labai dažnai dėl to reputacija susigadina ir paskui turi daug konfliktų su klientu. Kai, tarkim, jisai duoda tą galutinį produktą ir paskui klientas pamato, kad iš to galutinio produkto jisai 30% naudoja, 70% reikia mest lauk, nes pasikeitė procesai, arba klientas ne iki galo suprato, tarsi dar neturėdamas to galutinio produkto savo prieš akis, ką jis čia kūrė ir jisai ten fantazijas visokias ant savo sakė, nors iš tikrųjų tos fantazijas gyvenime net neveikia ir nenaudotinas. Tai pirmoje vietoje, ką mes darom, tai ruošdami techninį projektą, nes prieš bet kokį degimą pirmas žingsnis yra pasirašom techninį projektą. Nusibraižom EZIS procesus, nusibraižom TB procesus, kaip viskas atrodys Salesforce, pasirašom funkcinį reikalavimų dokumentą, klientas sėdi, fantazuoja, aišku, mes su juo kalbam, klientas fantazuoja. Man to reikėtų, aš čia taip daryčiau, dar tą daryčiau, tu tada klausi, ar tu taip darai? Ne, nedarau, bet darysiu. Sakai, žiūrėk, tai, ką jūs darysit, pasirašome funkcinį reikalavimų dokumentą, ten fantazijai skiltyje, tarsi bus jums kaip atmintinė ateityje kažkada, kai jūs jau sistemą naudositės. Bet dabar dėgymo metu įdėgiam tik tai, ką jūs naudojate šiai dienai, kas jums veikia, kas jau jums leido uždirbti pinigų iki šios dienos, nes jūs vadovaudamėsi tokiu procesu dirbot, o visas fantazijas paliekam ateityje. Aišku, mes nusibraižę jūsų EZIS procesą, mes pamatysime iš karto visas tas silpnas tokias vietas, kur vyksta ten baisus laiko švaistymas, arba ten pamiršta nuolatos paskambinti pardavėjai klientui po pasiūlymo išsiuntimo, pafolopinti, ko pasiekoje, tarkim, negauna kažkokių tenai, tarkim, užsakymų. Mes iš karto klientam pasakom, žiūrėkit, šitą vietą būtinai reikia išspręsti, nes ją reikia dabar išspręsti. Šitą vietą irgi būtinai reikia išspręsti, o visą kitą, ką jūs čia susakėt, paliekam ateičiai, pradėsit naudoti sistemą, priprasit ir žiūrėkit, jau pasikeis jūsų nuomonė. Ir tada, kai jau pasikeis, jūs greičiausiai turėsite susiformavę tam tikrą technologinį intelektą, kuris jau leis jums suprasti, ko jūs norite tiksliai, kada jūs norite tiksliai ir kas jums duos vertę. Ir tik tai tada mes po biškį didinam greitį ir go big darom, kai jau klientas naudoja sistemą. Nes jeigu tu darai atvirkščiai, tai aš jau per senas, aš nervo nebeturiu, šitiem dalykam paskui tenai prieš klientą aiškintis, kodėl tu man čia pripardavai kažko per daug, ko man visiškai nereikia. Kažkaip taip. Tadai, turim dar konkrečių klausimų tokių. Ar visus e-mailus saugot Salesforce, kaip valdot data storage, ar naudojat AI įrankius ir kokius naudojat? Tai visų mailų Salesforce nesaugom, nes niekada neturėjom tikslo iš Salesforce padaryti antros e-mailų sistemos. Salesforce saugom tik tai tokius, gal taip sakykime, milestone'inius mailus, kur, tarkim, mūsų sistema ten siunčia kažkokius automatinius notificationus e-mailo pavidalu, tai mes juos tikrai išsisaugom prie aktyvičių. Tai, ką mums atrašo klientai, jeigu tai nėra svarbu, mes tos informacijos tikrai neprisegam prie
Salesforce, jeigu mes jaučiam, kad tai mums yra svarbu, tai mes prisegim prie Salesforce, bet iš esmės stengiamės jokių gaunamų mailų iš klientų prie Salesforce nepriseginėti, nes tokiu būdu mes tiesiog naudojame data ir document storage, kurio mes nenorim naudoti, nes Salesforce'as vėlgi tai nėra tavo duomenų talpykla netgi. Tu neturėtum Salesforce naudoti kaip didelės apimties ten visokių dokumentų saugojimų. O jeigu šiai dienai įlysti savo pašto dėžutę, bet kas iš jūsų ir pasižiūrėsit, kiek tenai terabaitų yra visokių duomenų, tai man atrodo nustebsit, ten kokios apimties tenai duomenys yra, saugojami. Tai netgi, tarkim, Salesforce'ą, nors jame galima saugoti, dokumentus ar duomenys mes tiesiog integruojam Salesforce, ar tai su Google Drive, ar tai su OneDrive, ar tai SharePoint, keliam duomenys į Salesforce, bet realiai jie atsigula į tam pritaikytas duomenų saugyklas, kuriuose duomenų saugojimas gerokai pigiau kainuoja. Kas susijęs su įrankiais, mes asmeniškai, mūsų, tarkim, jeigu verslo modelį kažkokį pasimti logistikos, Salesforce Search'o naudoja, tiesiog Salesforce'as turi savo Einšteiną, kurio pagalba mes tikrai labai lengvai surandame bet kokius duomenys esančius Salesforce. Ar naudojame dar kažką papildomai? Ne, nenaudojam. Dėl ko nenaudojam, negaliu atsakyti, mums kažkaip tai didelio poreikio nebuvo. Pas mus buvo kažkaip svarbesnių kažkokių tai procesų, kurias mes turėjom skaitmenizuoti ir mes jaučiam, kad jie mums kūrė didesnę vertę negu mados vaikymasis tam tikrais atvejais ir jie jau naudojamas. Ar mes neplanuojam naudoti? Taip, mes tikrai svarstam apie ChatGPT, tenai funkcijų įdiegimą ir mes, ne vienam klientui esam papildomai įdiegę, kad ten gavus kliento kažkokį tai laišką, ten ChatGPT kažkaip tai gražiai atsakytų, jam ten laba diena, taip, ačiū labai ir taip toliau panašiai. Bet, čia tokie elementarus visiškai kažkokie, tai jie jau naudojami. Prie šito aš dar pridėsiu gal klausimą, jūs pačioj pradžioj minėjot, kad lengviausia, ne tiek, kad lengviausia dirbtų, gal geriausią rezultatą gauna tos įmonės, kurios yra pakankamai brandžios, gal technologinių aspektų, kurios ir mokymuose etapus ir truputį supranta daugiau. Bet ką daryti toms, kurios yra gal pusiaukelėj tik tai, kurios gal nėra pakankamai didelės, kad galėtų pasisamdyti žmonės, kurie, tarkim, turi tas įžvalgas ar kažką. Kaip nukeliauti, tarkim, aš čia esu, aš nežinau, ko aš nežinau. Ir kaip į tą sekantį žingsnį eiti, ką patartumėt klientams. Nes tai gaunasi pakankamai sudėtinga situacija, kai ir su Salesforce, ką demonstruoja, tai pakankamai didelė sudėtinga sistema, daug ką galima padaryti, bet kliento fantazija gali būti ribota, nes tu tiesiog nežinai, ką galima būtų padaryti. Visiškai teisingai, šiaip iš tikrųjų reikia mokytis ir dar kartą mokytis. Pirmas gal toks yra pasiūlymas, aišku, tas mokymasis tai nereiškia, kad tu pats viską gali išmokti, bet gal tavo kolegos, su kuriais tu dirbi, jeigu tu dirbi ne vienas, kažką žino ir jūs tiesiog apie tas įvairias sistemas, kurios galėtų jums padėti ten skaitmenizuoti kažkokius procesus, jūs turėtumėt pabrainstorminti. Jeigu jūs matot, kad nėra pas jūs kolegų, tai gal draugų tarpe, yra kažkas tai, kuris turi aukštesnį technologinį intelektą negu jūs, yra šiek tiek daugiau pažengęs vartotojas, tai su juo šitą temą nebijot padiskutuoti. Ir galų gale, jeigu tau reikalinga visiškai profesionali nuomonė, tai sekantis jau yra žingsnis, kai jūs ieškote konsultantų, kurie, jums viską išaiškintų, sudėliotų, įsiklausytų jūsų, ten problemas, galų gale, pasidarykite auditą kažkokį, tenai savo įmonės verslo procesų, kad ateitų konsultantas, išsiaiškintų jūsų tos verslo procesus, kai išsiaiškins verslo procesus, protingas konsultantas sakys, žiūrėkit, šitoj vietais, taip galėtumėt spręsti, šitoj vietai, taip galėtumėt spręsti, šitoj vietai, taip galėtumėt, o šitoj vietai taip galėtumėt spręsti, nieko neskaitmenizuodami, bet tiesiog biškai, kitaip fiziškai atlikdami tą dabartinį procesą, o šitoje vietoje, su tokia sistema, jūs galėtumėt jau visiškai kitaip darbuotis ir tokią, naudą ir savo sukurti, ir tokią pridėtinę vertę klientams sukurti. Ir kai jau jūs esate, kaip čia pasakyti, domėjotės patys, bandėt kalbėti su kolegom, bandėt kalbėti su draugais, tada galų gale dėjo tik kažkokio konsultanto, kuris ten kažkokį auditą padarė, jūs tenai biškai dar paprotina, tai jau sekantys žingsniai yra, okei, viskas jau, praėjau pirmas 3 klases,
nu, dabar 4 klasėje egzaminas, tai yra pirmas diegimas kažkoks, tai dar atesta. Tai aš taip sakyčiau. Nu, Dar čia buvo Valdo klausimas irgi, kaip manot, koks faktorius daugiausia prisideda prie sėkmingo CRM diegimo ir tolimesnio sistemos naudojimo? Čia panašus prie to paties, bet jau čia kai įsidėgė ir kai jūs įdėgėt, vat, jūsų sėkmingo diegimo, kaip manot, kas vat, arba gadina, arba palengvina diegimą? esminis dalykas, tai nu, žmogiškas tas faktorius išlieka, tarsi, kad nu, jeigu pas kliento pusėje yra nu, normalus, centruojantis žmogus, tarsi, kuris turi, kaip čia pasakyti, daro įtaką įmonės viduje, supranta įmonės tenai procesus, supranta, kad nu šiai dienai įmonė veikia ne taip, kaip jinai galėtų veikti, naudodama visus modernius įrankius, jisai aktyviai dalyvauja sistemos diegime, mokos, tarsi, savo kolegas, užkrečia savo kolegas dirbti inovatyviai vietoj to, kad nu, būtų dirbama plytų ir ten karučių principų. Tai čia yra didžiausia sėkmė visą laiką. Tarsi, kuo didesnė yra sistema diegiama, jeigu įmonės viduje nėra centruojančio žmogaus, visada labai didelė tikimybė, tarsi, kad bus fiasko, tarsi, iš klientų pusės. Nu, jeigu nėra to produkto vadovo, netgi jeigu yra diegiamas paprastas CRM, tarsi, kuris gali būti visiškai nesudėtingas, jeigu nebus vieno žmogaus įmonės viduje suinteresuota to CRM diegimu, nu, tai ten greičiausiai bus įdiegtas tas CRM, nu, tarsi, tikrai jisai bus įdiegtas, bet ar juo kažkas naudosis? Ar juo kažkas naudosis tinkamai, ar jisai duos tą vertę įmonės savininkui, kurios jisai tikėjasi? Manau, kad ne. Nu, toks paprastas. Tadai, mes turim paskutinės 10 minučių ir apibendrinimui pabaigai norėčiau paklausti taip, iš to, ko jūs neparodėt arba ką jūs buvot pasiruošę ir norėjot pasakyti klausytojams šiandien ir paskui tiems, kurie vėliau žiūrės, galbūt kur jūsų yra stipriausios pusės, jūsų kaip įmonės išskirtinumas ir ką jūs paminėtumėt kaip, na, galbūt galima tai pasakyti, agitacinį tokį šūkį, kuris įmonės paskatintų pagalvoti apie CRM, nes aš įsivaizduoju, kad vis tiek mūsų daugiausia klausysi žmonės, kurie neturi arba turi, bet galvoja pereiti, galbūt jie renkasi tarp kelių gamintojų CRM ir tai reiškia, kaip pabūt tokiais advokatais savo, kaip Dreamcubator įmonės ir Salesforce. Galbūt jūs nespėjot, nes aš jūs, na, jūsų prezentacija truko pusvalandį, gal nutraukiau, gal turėjot paruošę pabaigai. Jo, tai jeigu neringa aš kažkurį klausimą pamiršiu, nes čia jau 3 kokius suskaičiavau tame sakiny, tai tu tada dar dadėk, būk gera. Bet taip, tai dabar mūsų kaip diegėjai stiprybės. Nu, tarsi mes tokie esam kitokie diegėjai iš tikrųjų negu daug diegėjų rinkoje dėl paprastos priežasties. Mes neužaugome, tarsi, kaip IT paslaugas, nu, kažkokių tai IT sprendimų, tarsi, diegimo siūlant įmonę. Mes užaugome, visų pirma, kaip ir minėjau, iš logistikos verslo. Aš pats esu ne vieno logistikos verslo savininkas arba bendrasavininkas. Tai aš iš tos savininko pusės visada žiūriu. Mūsų atveju visas konsultacijas, kurias mes atliekame klientams, darau aš. Tai yra, kai kalbame su klientu, mano tikslas, kaip ir, nu, jis nėra parduoti. Aš turiu normaliai pakonsultuoti klientą, kad jisai suprastų visų pirma, ką jam duos kažkoksai skaitmeninis sprendimas, nu, tarkim, šiuo atveju CRM. Ar jisai jam reikalingas yra, suprasti jo problematiką, dėl ko jisai nori įsidiegti dabar tą CRM. Galbūt jam ne CRM yra reikalingas, galų galia, kai aš su jo kalbuosi, paaiškėja, kad tenai, nu, ne CRM buvo visiškai reikalingas. Ir mano darbas yra visų pirma normaliai pakonsultuoti, nieko nesistengiant parduoti, kad jisai pats norėtų, tarkim, šitą daiktą nusipirkti ir kad jisai jaustų, kad aš jį suprantu kaip kitas verslo savininkas, o man, nu, šiaip skirtingus verslus yra paprasta suprasti, dėl to, kad, nu, aš jau versle esu 11 metų. Jeigu aš suprantu logistikos verslą, patikėk manim, man ten nesudėtinga ir gamybos paskui verslą suprasti ir visą kitą, nes, nu, tarsi, yra daug labai paralelių, tarsi, tarp tų skirtingų verslų. Tai čia jau yra didelis privalumas, kad, nu,
sprendimų priėmėją kažkuriam versle konsultuoja kitos įmonės verslo savininkas, kuris, ir tas verslas yra pakankamai didelis. Jau tu gauni tokią labai vertingą informaciją. Tada, jeigu kalbėti apie patį CRM kaip Salesforce, mes kaip logistikos verslas arba mes kaip diegėjai esam juo labai patenkinti dėl to, kad net ir pačius sudėtingiausius sprendimus, kuriuos mes darėm, o iš tikrųjų mes turime patį sudėtingiausią sprendimą, kuris, aš manau, pasaulyje yra padarytas ant Salesforce. Net ir tokį sprendimą darydami mes nesusidūrėme su limitacijomis arba tos limitacijos buvo lengvai išsprendžiamos, naudojant tos pačius tenai Salesforce įrankius. Tai mes esam labai patenkinti Salesforce kaip sistema. Vadinasi, jinai mūsų visiškai neriboja mūsų kūryboje, ką mes norime tenai susikurti Salesforce, tą mes galime susikurti Salesforce. Kitas dalykas, mes jau naudojame Salesforce 7 metus patys kaip naudotojai. Ir vėlgi, mes Salesforce naudojame šiek tiek plačiau, mes jį naudojame kaip verslo valdymo sistemą, kurioje procesas prasideda nuo klientų paieškos, baigėsi sąskaitų išrašymo ir skolų kontrolė. Tai nebuvo nei karto nulūžęs, nei karto išsijungęs, nei karto nebuvo dingę duomenis. Neturėjom, tokių problemų. Nebuvo kažkokio major crash, kad po kažkurio Salesforce update'o mums kažkas sustotų veikti pilnumo ir mes būtumėm nebepajėgus toliau tęsti darbų. Tai iš tos pusės mes esam labai patenkinti. Ar Salesforce'as, iš techninės pusės yra, nežinau, iš vidaus yra gerokai geresnis negu koks nors jo artimiausias konkurentas? Mes manome taip, bet mes, kadangi nesame čiupinėję kitų sistemų ir nenorime to daryti, nes norime fokusuotis tik į vieną sistemą ir būti joje geriausi, tai aš to nepasakysiu, bet mes esame jau labai patenkinti. O tada, galiu dar trumpai parodyti, nes iš tikrųjų labai norėjau parodyti tą patį sudėtingiausią sprendimą, kur mes patiems Salesforce atstovom iš San Francisco rodėm, tai jie nieko panašaus nebuvo matę, kad būtų sukurta ant Salesforce. Tai, čia... Jūs turit 5 minutės dar, tai galit rodyti. Jo, tai aš jį parodysiu, kad jūs suprastumėt, ką galima iš jo padaryti. Tai yra visiškai begalinės galios toks daiktas. Tai, tarkim, štai, čia yra ta sistema, kurią aš minėjau, tai yra, tarp kitko, jinai yra sukurta ant Salesforce, tai yra telematikos sistema. Čia tokį vaizdą mato transporto vadybininkas pasijungęs prie šitos sistemos, kurioje jisai mato savo transporto parką, už kurį jis yra atsakingas, mato gyvai važinėjantį tą transporto parką. Tarkim, mato, kurioje vietoje ten mašinytė kažkur tai šiuo metu važiuoja, tarsi jisai gali ten parašyti vairuotojui įvairias žinutes, gali pasižiūrėti prieš tai to vilkiko įvykis, kuris ten praeitą savaitę, tarkim, darbavosi, mato, kaip kurą naudoja, mato, koks tai buvo greitis vilkiko. Tai, iš esmės, jo, čia tokių stebuklų yra labai daug šitoje sistemoje, bet faktas yra tas, kad labai daug mašinų vienu metu siunčia daug duomenų į Salesforce ir iš Salesforce daug duomenų atgal visas mašinas važiuoja. Tai čia tiesiog yra tokia labai galinga integracija padaryta. Bet jeigu aš paspausiu netyčia šičia, tai aš grįžtu į tą mūsų standartinį Salesforce. Čia yra mūsų standartinis Salesforce'as. Bet jeigu aš paspaudžiu šičia, tai mes grįžtame į tą paturbintą Salesforce, tai yra visą mūsų telematikos sistemą. Tai jeigu galima tokią telematikos sistemą, tarkim, sukurti ant Salesforce, tai jūs, jeigu turit gerų idėjų, kaip efektyvinti savo įmonės procesus, kaip daugiau parduoti, kaip efektyviau darbuotis, kaip daryti mažiau klaidų, jeigu norite automatinės visokias sąskaitas siūsti klientam, tarkim, už savo paslaugas arba produktus, visą kitą, tai ant Salesforce be problemų visiškai pasidarysite. Aišku, aš nesakau, kad tai yra už dyką, nes kuo jūs daugiau kūrėte, tuo brangiau tai kainuoja. Tai, tarkim, mes čia esame išleidę tikrai daug pinigų, bet mums vertėja, nes, tarkim, išleidę šitos pinigus, mes uždirbame daugiau pinigų, negu kad išleidame. Tai vadinasi, yra business cases, nes return on investment yra lengvai paskaičiuojamas. Tai va. Taip, viskas, parodžiau nerimą. Super. Tadai, iš tikrųjų labai dėkojam. Manau, kad prezentacija buvo puiki
ir klausytojai, tie, kurie šiandien yra ir tie, kurie pasižiūrės vėliau, turės, aš labai tikiuosi, kad įvertins jūs, tikrai galbūt jūs asmeniškai gausit klausimų, įmonei parašys, kreipsis į jūs, gal jūs tikrai paskatinsit kažką diegtis, domėtis daugiau Salesforce ir savo įmonę. Na ir labai gražiai prisistatėt, iš tikrųjų labai puikiai. Aš manau, kad Tadai sugebėjai pabrėžti, kad pats esi beveik išskirtinumas įmonės, nes Salesforce yra daug diegėjų. Lietuvoje nedaugiskaita, ne šimtais, aišku, bet yra keletas ir jūs turit konkurentų, todėl labai smagu, kad gebat pasakyti, kur jūs esat stiprus, kur jūs esat simpatiški, fainiai ir tikrai gudrus, kur yra tas jūsų technologinis know-how ir intelektas. Tai labai jums dėkui šiandieną už prezentaciją, jūs buvot pirmieji mūsų serijoje tokioj, kur mes kalbėsim apie kitus diegėjus, kitas sistemas CRM. Tai kviečiu ir jūs pasižiūrėti, prisijungti ir matyti, kuo domisi dalyviai, ko klausia. Aš manau, kad jūs esat labai garbingi mūsų bendruomenės nariai. Tai ačiū jums labai. Visiems ačiū, kurie žiūrėjot, kurie klausėtės. Dėkoju tiem į priekį, kurie mūsų klausys ir žiūrės. Ir linkiu domėtis, linkiu tikrai susipažinti, ką daro šita įmonė Dreamcubator ir likit mūsų bendruomenės nariais. Tai ačiū labai visiems. Gero vakaro. Ačiū labai. Valio. Gerai, iki. Ačiū už priėmimą. Viso.